Palei Delfį yra ketvirtoje vietoje kaip šiurpiausia pasaulio vieta. Norit sužinoti, kur važiuosim? Žiūrim toliau. Pistacijos lūkšta. Nu, tėti, kaip sėkės darbė? Dirbu gerai. Gerai sėkės. Daug Leonardai labas. Babu! Sėtelis būsiu. Vaizu vaiką. Raiskitai. Daug krūlyčia. Paleidu. Paleidu, aš pasiemu. Pakelk poteriuką. Išmėsim poteriuką. Pakelk. Einam išmėsim. Einam. Einam. Išmėsim. Ačiū. Visą tavo taisį valgysi nuo ryto? Buvau. Pats nori lapti? Ne. O, kaip tu mokė? Mane. Nu. Okei. O, gerai. Man čia? Ačiū. Rytas, mano kakta, tai tikrai netinkama makijažui, bet reiks jį darytis. Einu filmuoti kol dandrausiu video iš tikrųjų. Labai busy diena, šiandieną reikia nufilmuoti dar vieną reklamą, važiuosiu į Kryžių kalną. Tengiuosi padaryti savo vlogus ko įdomesnis, kad jums būtų įdomu žiūrėti, kažką pamatytumėt naujo, nežinau. Labai gražus atsiliepimai iš tikrųjų, visada perskaitau jūsų žinutės ir visada perskaitau komentarus, tik kartais netrašau, nes to laiko pritrūksta. Iš tiesų dabar, kai kalėdos, tai daug labai siuntų ir visi nori, kad parodyčiau produktus, bet aš tiesiog neturiu laiko. Reikia išbandyti tiek daug produktų, iš tikrųjų labai noriu išbandyti viską, nes žinot, makijažas yra mano toks kaip varikliukas. Tačiau dabar su tais vlogumais labai daug kasdieniško gyvenimo, labai daug realybės, ką aš veikiu kiekvieną dieną, ne vien makijažo pusę, tai tikiuosi jums patinka. Padariau mamai dovanėlę. 20 euriukų, lūpdažiai pudra ir parašiau, ačiū, kad tu tokia gera močiutė. Prižiūrinai iš tikrųjų labai daug Leonardo, kai aš dirbu ir va, nustebinsiu mamą. Ejau šiandien ir sutikau kalėdų senelį, žinai. Žiek, kalėdų senelį sutikau. Ir saka, ar pažįsti Orintą dar gužienę, sakau, nu jau žinau. Čia tokia negyvena. Sakau, galiu atvežti dovaną. Gintarė. Gintarė, baig. Tokia gera močiutė. Ačiū, kad tu tokia gera mačiai.
Iš tiesų, aš čia nesu pirmą kartą, aš jau esu čia buvusi daug kartų. Ir mano kryžiukų čia yra pora pakabinta. Kas dar nesat buvę, ar kas gyvenat kažkur toliau, bet Lietuvoje tikrai vasara, pavyzdžiui, atvažiuokit, kai nebus taip šalta. Pačioje kryžiukai yra realiai iš viso pasaulio ir jų tiek daug, man net neišeina viską nufilmuoti, bet kas dar nesat čia buvę, tai tikrai atvažiuokit, ten nusivilsit, žodžiu, čia atvažiuojam. Our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. See the moon side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy,